11 klasėje auklėtojas Virginijus Šiušė atvedė mane į šitą žiauriai sunkų sportą, bėgimą, į lengvąją atletiką. Baigęs mokyklą, stojau į Lietuvos sporto universitetą treneriu. Nebuvo patys lengviausi metai, nes teko dirbti naktinį darbą, studijuoti ir dar buvo didelis noras sportuoti. Tai taip 5 metus iki magistro pirmo kurso aš nakčia dirbdavau, dieną sportuodavau ir eidavau į paskaitas. Čia buvo priskirtas man treneris. Su tuo treneriu mes išdirbom gal pusę metų, nes nesutapo mūsų galbūt tikslai, nes aš negalėjau ateiti sportuoti tada, kada jis norėjo, nes man darbas prasidėdavo nuo 5 vakaro. Ten iki 3 nakties, 4 nakties visai būdavo. Tai aš stengdavausi, kada būdavo langai tarp paskaitų prasibėgti. Tai išėjau iš to trenerio, pradėjau vienam sportuoti. Manau, dauguma pritarsit, kad nėra lengva. Rezultatai labai krito, kažkaip ir motyvacijos nebuvo. Aišku, aš kiekvieną dieną bėgiodavau, bet sudėtinga buvo kažką padaryti rimčiau. Po to draugas pakvietė sportuoti kartu su juom pas Ingą Jodiškienę. Tai dabar pas Ingą esu jau, nežinau, gal kokie 8 metai. Baigęs tik tai magistro pirmą kursą, trenerė su visais kitais auklėtiniais išsivežė į stovyklą. Ir kažkaip pasikeitė, nes mūsų tikslas buvo iš pradžių vasarą pasiruošti Lietuvos čempionatui. O rudenį buvo tikslas įveikti pirmąjį maratoną. Nu, reikėjo sužinoti, kas tas yra maratonas, kas tie 42 km. Tai kažkaip stovykloje daug pamačiau, kad reikia darbą apleisti, nes sunku siekti sporte rezultatų ir kartu dirbti. Tai pabuvau gal 3 mėnesius be darbių. Tada jau galėjau sau leisti po 2 treniruotės. Tada sumąstėm su treneriu bėgti pirmą maratoną. Su tuo maratonu džiaugiuosi, kad atėjo dar nauji tikslai, užsispyrimas. Aš kaip tik tai norėjau dar kartą įveikti, dar kartą pasiruošti, nežinojau, kiek klaidų padariau, ko nepadariau, ką netai padariau. Ir kažkaip gerai pats pasiruošiau, viskas gerai buvo. Vilniaus maratoną laimėjau ir su tuo laimėjimu atsirado geras draugas Tomas. Pradėjom svajoti garsiai apie olimpiadą, apie olimpiados normatyvą, nors jis buvo tikrai aukštas ir sunku buvo patikėti, nes niekas iki to normatyvo nepriartėdavo. Bet nuosekliai treniravomės su Rasa, Tomas padėdavo kituose reikaluose ir po truputėlį mes įvykdėm tą normatyvą. Nuvykom į olimpiadą, svajonę įgyvendinom, bet ta svajonė mūsų liko toliau. Nesitikėjau, giliai širdį tikėjausi, kad iš 2:15 tikrai įmanoma prabėgti. Norėjau. Bet kai finišo tiesiogiai pamačiau, kad 2:13, tai wow, buvo žiauriai gražus skaičius. Galiu tik pasakyti, kad mano kelias nebuvo lengvas. Rožėm klotas, visko buvo ir nuopolių, ir traumų, ir įprastų rezultatų, ir gerų rezultatų. Bet niekada nepasidaviau, kad ir kaip nesisektų, ar nesibėga, bet vis tiek stengiasi judėti, kad ir mažai žingsniukais, bet visą laiką į priekį link savo tikslo. Nereiškia, kad jei šiandien nesiseka, nesiseks rytoj. Negalima pasiduoti šiandien.